Atvykome čionai, kur Nemuno vingiuoja srautas, kur Varina, Merkinė, Liškiava. Akį patraukė naujai pastatyta bažnyčia. Bažnyčios statybą organizavo kunigas Pranciškus Čivilis. Kitoje gatvės pusėje Lietuvos nepriklausomybės paminklas. Už nepriklausomybės paminklo gimtosios sodybos vietoje paminklinis akmuo dailininkui ir kompozitoriui Mikalojui Konstantinui Čiurlioniui. Upė prasideda iš nedidelio šaltinėlio. Čiurlionio genijus prasideda čia, nedidelėje Lietuvoje. Tačiau gilėdamas ir platėdamas, jis nelyginant tą upį, nuplaukė per visą pasaulį, nuskambėjo karsindamas savo gimtojo šaltinio Lietuvos vardą. XVIII amžiuje Varėnoje atsidarė nemažai smulkių dirbtuvėlių, buvo pastatyta bažnyčia. Dar labiau Varėna išaugo XIX amžiuje. 1862 metais nutiesus Varšuvos Peterburgo geležinkelį už 5 km nuo Varėnos pastatyta geležinkelio stotis, prie kurios ėmė kurtis nauja Varėnos gyvenvietė, šiuo metu jau pralenkusi senąją Varėną. Dabar tai Varėnos rajono administracinis centras. Tarp pušų įsirikiavę daugiaaukščiai namai, mokyklos, įstaigos, gražiai įsikomponavusi medinė bažnyčia. XIX abu miesteliai, Senoji Varina ir Varina, sujungti į administracinį vienetą. Iš lūpų į lūpas perduodama legenda apie miškuose klajojusios giminės pramutę Varėnę, kuri prie Merkio ir Tyravandenio upelio santakos parinkusi vietą nuolatiniai savo žmonių buveiniai. Varėnės vardu pavadintas tas upelis ir gyvenvietė. Varėnės ir Merkio vandeniu kadaise troškulį malšindavę taurai. 15 amžiuje prie Merkio ir Varėnės santakos buvo pastatytas medžioklės namas, kur apsistodavo medžioti atvykę Lietuvos didieji kunigaikščiai Vytautas ir Jogaila. Vėliau čia būta dvaro. Nuo Varėnos kelias tiesėsi per Merkinę į Druskininkus, tarytum per amžinų žalumų kraštą. Ant dirvonėlių ir samanotų kalvelių vešliai želia kadagio anodai nuo žodžių žaliojo medelio giraitės. Tolin linguoja, rodos, abejingi metų kaitai pušynai. Gal neatsitiktinai ir Čiurlionio tapyboje tokia įvairi žalumos gama. Tai šitoje kelio atkarpoje 1975 metų rugsėjį pastatyta 15 ąžuolinių 3-5 metrų aukščio paminklų įgėjusių bendrą spontaniškai kilusį Čiurlionio kelio pavadinimą. 1976 metais Merkinės Druskininkų paplentė buvo papildyta dar 8 naujais kūriniais. Ansamblio autoriai iš visų Lietuvos kampelių susibūrė meno meistrai, skulptoriai, drožėjai, kalviai, dailidės. Prasmingai sumanyta ansamblio idėja dabarties kūrėjų darbais pagerbti Čiurlionį, kuris taip giliai permato senosios liaudies kūrybos dvasę, laikydamas tai lietuvių meninio stiliaus pamatu. Čiurlionio kelias akcentuoja poetinių išgyvenimų motyvus ir skamba kaip nenutrūkstama žavesio kupina dzūkų melodija. Ansamblis prasideda liaudiška užkurnio išdrožinėta Čiurlionio statula su lyra. Stygos išeina tiesiai į žemės
kaip nesibaigiančio kūrybo šaltinio. Kaip liaudies sūnus, Čiurlionis apjuostas juosta. Ansamblio darbuose vienas po kito eina varpų, bokštų, saulučių, zodiako ženklų įvaizdžiai, Čiurlionio inicialai, muzikos instrumentai, liaudies dainų siužetų motyvai. Čiurlionio kelio stogastulpių išdėstymą diktavo pats kraštovaizdis, tarp sviruojančių miškų gan retos atviresnio peizažo proskynos. Stogastulpiai organiškai jungiasi su augmenyje, papildo jos formas ir meninių išgyvenimų akcentais sudvasina gamtą. Ansamblį kūrė liaudies meistrai Jarutis, Karanauskas, Paulauskas, Riauba, Užkurnys, apdovanoti 1976 metais Respublikinė kultūros ministerijos premija. Zervynos – Dzūkijos nacionalinio parko dalis. Laisvo planavimo gatvinis 48 sodybų kaimas išlaikė 18-19 amžiuose susiformavusi planą ir architektūros savitumus. Didelis Zervynų miškas – pilnas gėrybių. Čia gyvena dzūkai miškiniai. Abipus ūlos. Kaimo pavadinimas gali būti kilęs iš senovės jotvingių žodžio zervianti, srauniai tekėti. Mediniai kryžiai atstatyti kaimo žmonių iniciatyva. Ant kryžių apjuostos baltos prijuostėlis, pagarbos Marijai ženklas, nekaltumo dorybės simbolis.
gražioji Gudų girios upė Ūla. Zervynų ąžuolas ir pušų dravės gamtos paminklai. Dabar Zervynos liaudies tradicinės architektūros paminklas. Mančiagirė – kaimas įsaugojęs tradicinę planinę struktūrą. Čia gimė ir gyveno Tomas Miškinis, dailidė, stalius, kryžių meistras. Išlikę jo pastatyti namai ir 5 kryžiai. Nedidukės kapinaitės, neišdailintos, neišpuoselėtos. Gražiai įsikomponavę mediniai kryžiai. Senovinės Mančiagirės kaimų kapinaitės, tylios ir susikaupusios, teikia ramybės kiekvienam čia apsilankiusiam.